Nu, kaip girdėjote, esu Jonas Šeputis iš Šaipių kaimo. Tas kaimas ir prie pat jūros. Pats didžiausias, didelis kaimas tikrai. Nu, Karklis lyg Nemersetsins eina. Nu, ko aš dirbu sodro, kaip sako, žiogopė dalyvauju. Nu, pensininkas esu. Ir va tokia istorija. Sugalvoju mokslininką, visokiai profesorę, mokslo daktarą atsisakyti pondėjų. Ką mums reikalingas? Mes viską mes patys pasidirbam, mes viską mokam dirbti. Mes viską sukuram, visais robots, viską. O gerai. Nu, šiandien tau pat mandriui pastu pondėjų. Tas nain, sako, pondėjų valį, tu galėtum pailsėti, mes viską patys padirbtam. Tu ekai atostogas. Nu, gerai. O ko tu moki? A moki žmogų padirbti. Nu, galėčiau to žmogų padirbti, kas čia ir. Nu, padirb, maizėsam. Tas pasilenk molį pasiimti. Pondėjų sako, stop. Molį. Va, man stavi ir pasidirb molį. Man molį. Nu, kam išvada. Tokia išvada, kad ba pondėjų nieks mes negalim padirbti. Palkiau gyvendo broliai. Buvo, nu, turėjo vieną fermą, vieną ūkį valdį. Ir kas, viens buvo benguins, o antras turėjo šeimą, su vakas gyveno. Nu, to derlių dalyvos parpos. Nu, parpos dalinas, viskas gerai. Bet tam bengunio pagailto brolio, tai, kad tam skaut širdis, daug aš dalinos parpos ir tam brolio teik daug rektų, tu derliaus, ruošia. Mums paėm maišį, neš naktais laikį, neš tam broliu išpėl. Tas antras brolis irgi pagailinam, juk aš turiu šeim, turiu vakų, man vaką išlaikys, o tas viens pats neši tas tam, naktais laikį. Maišį neš vėl. Nu, tą panod neši, tas viens, tai rodo, netuštė. Nešioj. Paskui vien kart naktais laikį susitinka, su tas maišas beinant. Nu, pasveitas maišas ant žemės. Nu, daug jau nešiuosiau. Lai būntai rodo peilin vis laiką. Dar apie meilį. Nu, neapsugyven, porą dėlę nesugyven. Nu, ir ateita moteriška pas psichologą, sako, noriu skirtis, kur reikia daryti. Bet aš noriu, kad nebūtų baisę skaudę. Nu, gerą psichologas sako, tu parak, numėjai, nu, pasidaryk dėlę gerą. Visku, būkanam tai gerą mylėk, mylėk, ten visokius žodžius meilės pasakok, nu, verk valgy, taisyk visku. Nu, tą pan darbą. Paskui, tai gerą, nu, gyvent, tai kan smyla, nu, tai kan numyl. Nu, tai laiks eit pas tu psichologą, Nu, jis sako, nu, jau, vad, myliavans, tai gerą, ui. Nu, bet dabar tau pats laiks skirtis, sako. Dėl to, kad anam bus dėlę skaudę, sako. O tai supyk, baisę supyk, kaip čia skirsios, aš nikap neskirsios. Jau viskas. Nu, iš savo gyvenimą, kaip aš gyvenau kaime, gudžiam kaime, toliai, Kauno rajone, ten prie Latvijos. Nu, nesvar, bet gyvenom kaime, pasipjojom kiaulį. Tėvoką papjojo kiaulį. Reik daryti vėdarus. Mamyt veis, kad nėra rūpų reik vėdarams. Nu, mamyt sako, gausi jūs, nu, jūs žavaden, jūs gausi nubėgti pas mamą, mamyt mamą, man mučiut. Gal to ir kraupų. Kur aš bėgsiu, buvau arklys prirašt, kulkuos ganim arklis su to arkliu. Buvau man dėdį, stapon, vien metą, bet buvau su to stapon, sėdau ant arklį, jojau su to arkliu. Pas to mačiut. Bajodam, jojau, viską gerą, jojau bod. Ir mačiut įdėjau, tu baturi, tu kraup, įdėjau į tarbelį, tu kraup. Jojau atgal. Ir kaip nebuvau, tas maišėlėlis atsiraš.
Ir tai kraupa pradėjo berėti tą marklį ant šoną. Ir tas arklis, kad pasiot sukteis aplinko. Iš tikrųjų. Ir veda buvo, kad pūtbalsai nulėkė ant žemės. Nu, va, ką barak ant leptis, nebeprigaunau paskelė. Nu, tai įsivedė į griuojį, aš aptepu ant lepų, parėjau atgal, bet to kraupų teik daug nebebuvau. Nu, tai